зеленые атоли, чья поселить все анжелей, и только это скелес, я лучше руман гремает, и не снегали, собрать Жили сапною жаля гире, кей лечу шакас, тя повчи ніяка для мутила, ко ширити старклас. І рак і жвяц, і швеса, оптик пітара на креса, kad lietos čia visiems užteks, ir dulkėtas kelias, jo žirgų man gaila, ir nieks negali suprasti mano meilės.
Thank you.
yra kupina meilės, kupina aistros ir gyvenimo ugnelės. Tad į sceną kviečiame eišiškių ansamblį Romų ugnelė, kurie mums ir papasakos apie tos ugnelės puoselėjimą. Romanija gorai! Раз. Раз. Да, ты, да, ты, ты. Ты можешь играть все? Да ты.
mikrofoną i nelikę. Labai sunku. Ačiū. Ačiū. Сначала нормально. Поехали дальше. Оп, ты! Оп! А ты, ты, ты! Пошел! Ти має
Oh,
harmonija gori. Pelika, mums dovanos šokį, paslaptingas pasaulis.
ką. Dabar į sceną noriu pakviesti mūsų svečius iš Vilniaus. Romani. Šis kolektyvas susikūrė neseniai. Jau propaguoja stilingą romų muziką. Vadovas Ištvanas Kvik. Tai puikiai žinomas visomos grupės Tare Roma įkūrėjas. Pasitikime jį. Romų visuomenės centro kolektyvą Roma de Drom. Jie atliks
romų tradicinius šokius – Cetana, Novopolska ir jų vadovė. Thank you.
Сцена Кечене Гопало Михайловський, її жінок і Поксиня Болсо Савінка, Лятувос Музикос Академіос Абсольвенца і телевізіо шоу «Гнесь в'яно кров'я» Антроса Святос Нудалєтує. Кечене Гопало і Сцена Висачвік Курію, Том Джон Сілайло і Доменіко Модуньо Голаю. Pirmą dainą paskirsiu visiems, turbūt geriausiai mane atsimenate pirmam pasirodyme, su kuriuo išėjau būtent televizijos projekte, tai buvo Tomo Džiaugio Delaila, ir šiandien aš jums tai pakartosiu. I saw the flickering shadows of love and light. She was my woman. As she deceived me, I watched it went out of my mind. Galvoju, ką jūs norėtumėte išgirsti. Aš pakviesiu į sceną iš tikro muzikantus, su kuriais mes atliksime Domenico Modugno žymiai italų dainą Volare. Tai yra skraidymas, skraidyti. Ir prašau, kadangi, kodėl tokia daina, reiškiasi, šitas visas renginys yra skirtas vienyti, yra romų integracija. Ir šitos visos mintis, gražios mintis, šita visa graži renginio atmosfera ir daug žmonių, man labai nuostabu tas matyti. Ir aš labai norėčiau, kad mūsų mintis, šitas šviesios mintis, skristų taip, kaip šita daina, kurią aš padainuosiu, Volare. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la
pačią Biblių. Poi d'improvviso venivo al vento rapito, oh, oh. E cominciavo a volare nel cielo finito. Kartais ilgiuose šneidės galiu ir mišku. Bet tavo meilė gaivina ir nuotaika gera. Meilė tyra visaina, parodoms gera. Mes dar vieną pasmelį skraidyti. Aš tikiuosi, kad šitas mintis tikrai pasieks aukščiausiai jo klausys ir tą svają, tą pačią gražiausią mintį, mes pakartosim šį kartą dabar. Aš irgi iš taboro, dabar dirbu taborė. Kartais mums visiems įgrįžta pasaulis ir darosi lygų. Kartais mes visi taip įgrės, meilės miškų ir gėlių. Bet jūsų meilė gaivina ir nuotaika mums o meilė tyrami saida, atrodė šį karą. Skraidyti, kur jų
labai noriu padėkoti renginio organizatoriams. Ačiū labai. Šokėjai, jauna, perspektyvi, talentinga mergina, atlik šokį, vingerką. Pasitikime ją, plojimui. Kolektyva taip pat. Jie atliks senas Romas, baltas laiškas, Mamenka kūrinį. Pasitikime juos.
išgazdins pūgos vėjai su daina.
добре працює, ви не підкрепуєте партію. На сцену Ромий Келяна, новіну кращу і кіза. Vis palikdami kiekviename krašte savo dalelį išminties. Apie tą ilgą kelionę jums papasakos mūsų festivalio dalyviai dainoje Racia Kaliona, kuri išvertusi lietuvių kalbą reiškia nakties kelionė. Racia Kaliona, Kaliona, tai čioras amadžiasa, amadžiasa. Дася преутрицоме, кереме я васа, ir organizatorių Romų visuomenės centras Svetlana Novopolska,
ir Konsola Mačiulevičiūtė, Romo integracijos centras. Kviečiame tarti pasveikinimo žodį į renginio svečius. Tatjana Novopolskaja, kviečiame jūs. Kviečiame ir kitus Šiaulių miesto savivaldybės narius, kurie atvyko ir nepasididžiavo į mūsų renginį. Kad nesidaryti pauzės, išėjau pasakyti ačiū šauniems žvaigždynui tikrai. Aš labai myliu Romo muziką, Romo dainas ir matau, kad čia visi susirinkusi su manim jaučia tą patį. Norime padėkoti ir tiem žmonėm, kurie sudaro galimybę tokiam žvaigždynui susirinkti ir padovanoti mums savo meną. Ačiū, kad pasisakot. Ačiū, kad tiek daug jūsų yra. Man yra labai džiugu, smagu matyti. Aišku, džiugu, kad yra toks projektas. Bet man svarbiausia yra palaikymas. Šiandieną aš stoju iš to scenai ir matau tiek daug žmonių, kurie palaikė šitą renginį. Ir be jų tikrai šitas renginys, be jūsų žiūrovų, be dalyvių tikrai nebūtų įvykęs. Ačiū jums visiems, kad jūs dėjot pastangas, atvažiavot nežiūrint į nieką. Ir mes tai padarėm. Ačiū labai ir aš tikiuosi, kad šitas projektas, taip, aš tikiuosi labai ir labai noriu, kad šitas projektas tikrai suteiktų Romų žmonėms galimybę gauti specialybę, galimybę įsidarbinti ir pagalbą įsidarbinti. Ir dabar kviečiu garbius svečius iš Vilniaus ir poną vicemerą ir visus, kurie atvyko mūsų pagerbti, visus svečius, kurie atvyko pagerbti tarsi žodį, svarų žodį. Labas vakaras šiandienos savos koncerto dalyviai. Ir lietuviai, ir romai, ir ukrainiečiai, ir rusai, ir baltarusiai, ir kitų tautų, kurie šiandien susirinkote. Man labai įstrigo pirmoji daina, kurią sudainavo, kad šaukia mane toliai, bet aš esu Lietuvoje, čia mano gimtinė. Labai smagu, kad tai išgirstų sakinį ir mūsų lietuviai, kurie būrus traukė dabar į kitas šalis. Tai iš tikrųjų nuostabu, kad šiandien pirmasis renginys, kurią remia Europos socialinio fondo agentūra, įvyko Šiauliuose. Ir iš tikrųjų džiaugiuos, kad šiame koncerte dalyvauja ir pati vadovė projekto ir projektų valdymo skyriaus vedėja. Iš tikrai ačiū jums, kad jūs pastebėjote, kad šis projektas gali vykti Šiauliuose ir kalbėjom, kad sako, tai ne paskutinis bus. Tikriausiai dar nesulauksime, sulauksime čia gražių koncertų. Noriu tarti labai didelį ačiū mūsų šiauliečiams ir svečiams, kurie taip gausiai atėjote į kultūros centrą, kuris dabar gyvena paskutinės galbūt dienas iki remonto ir tikimės, kad gal rydienį prasidės jo remontas ir visiškai naujai turėsime naują rūmą ir tada svečiai atvažiuos, sakys, vau, į ką atvažiavom, pasikeikė Šiauliai. Bet šiandien aš noriu pasidžiaugti, kad pas mus yra svečiuose žinomi dainininkai, tai Gopalas, Ištvanas, bet labiausiai tai mes mylime aišku koncertą. Ir šitas dienas, jei.
ačiū dar visiems, tikrai džiaugiuosi, kad atvykote ir daug, daug jums gražių koncertų ir tikrai gyventi gražioje Lietuvoje. Ačiū jums, žmonių gražių. Labas vakaras visi gerbimi šios, pavadinčiau, tolerancijos šventės dalyviai ir svečiai. Lietuvos Respublikos Seimo nario Stasio Tumėno vardu nuoširdžiai sveikinu visus dalyvius ir visus atėjusius čia ir suprantančius, kad mūsų Lietuvoje yra viena šalis, kurioje teisė pilnavertiškai gyventi ir būti pripažinti turi visos tautinės mažumos ir tautinės bendrijos. Tai mums garantuoja konstitucija, bet svarbiausia, kad gyvenime mes elgtumėmės taip, kaip šiandien, kai buvo šitie gražūs plojimai. Artėjantis valstybės atkūrimo šimtmetis mums yra labai svarbus, bet viešoje erdvėje dažniausiai yra minimi totoriai, kai tuo tarpu romai į Lietuvą atkeliavo 15 amžiaus viduryje. Įdomus faktas, kad 1918-40 metais romai buvo lygiaverčiai ir turėjo visas teises, tokias kaip ir visi kiti Lietuvoje gyvenantis. Antrasis pasaulinis karas ir holokaustas buvo negailestingas ir iš mūsų gretų, jeigu galima pasakyti, pasijėmė kas trečio Lietuvos romą. Ir šiandien ši šventė mums rodo, kad būtent kultūra ir muzika, kurią mums taip nuostabiai atliko, yra pats pagrindinis žmonių komunikacijos ir bendravimo būdas. Seimo narys nuoširdžiai dėkoja gerbiamai Konsuelai už tai, kad jinai stengiasi ir daro viską, kad Šiauliuose šita integracija vyktų ir jinai nebūtų tik tais momentinis aktas. Ir Seimo nario vardu norėčiau įteikti šias gėles ir dovanėlę, tai yra knyga gerbiamai Konsuelai, linkėdamas jai tęsti tai, ką jinai pradėjo, o mums visiems tokių renginių dėka ir kasdienybėje tapti tikrais europiečiais. Ačiū. Сказать большое спасибо, и хочется сказать, мы все такие разные и все такие одинаковые. И кто мы будем? Русские, украинцы, литовцы, цыгане, ромы, но самое главное, мы все живем в этом государстве, мы все его любим и уважаем. И давайте сделать так, чтобы первый старт мы сделали, а продолжать эти фестивали и продолжать любовь друг к другу. Большое спасибо, Новопольское. А теперь я хочу от всей аудитории поздравить нашу Консуэлу, выдать маленькую тайну, у нее сегодня день рождения. Знаю, что в зале находится мама Консуэлы. Спасибо маме, что выросла такую дочь. Это гордость не только семьи, но и ромских общин. И очень большая просьба, уважаемые, к вам, захочет ваш фестиваль гимном ромским. Большая просьба от всей аудитории. Жировы,
Labai džiugu, kad mes visi susirinkome 16 vasaros vakarą ir buvome šiame renginyje. Jis pavyko visų 100%. Ir tikrai džiaugiuosi, kad mes galim pasidžiaugti visu to. Ir tuo pačiu ir Koncelos gimtadieniu. Ir dar mes džiaugiamės, kad Šiaulių rusų kultūros centras draugavė ir bendradarbiavė su Romų integracijos centru. Mes dovanojame jūsų dovanėlę. Šitą kuklę rožę, kuri tikrai primena labai Koncelą. Ji yra graži, trapi, šilta. Visus su gražiu vakaru. Замечательные вазы стояли всегда живые цветы, чтобы радовали нашу консуэлу, а она, чтобы радовала своим коллективом и своим пением замечательным нас всех. Милая, дорогая, поздравляю, спасибо. Варсандес Рому Хемна. Yeah.
Дякую. Я відступлюю на виновому відділу з такого качості і в такому комісті. А чи зловити тоді консула, то є суша воля, і на зловити кейну, що не справжність рейдініс. І рішенден мусу своє, я з тигрою пілдуся. А чи лови від сім? А жирю, як Діана лови крупний жирю маляс. А патінтую споню Діана рейдініс. Чайно, мусу всім Діана, я беремо в себе. Лови їм сачу есфа, дякую з сім. Labai ačiū visiems, visiems mūsų gerbėjams, iš tikrųjų. Ir Kosela, su gimtadieniu tavęs. Ačiū labai. Bet aš noriu pasakyti ir jums didelis ačiū. Ir aš tikiuosi, kad šis renginys tikrai nebus paskutinis. Ir jis bus dar geresnės kokybės. Ir lauksime jūsų visų. Ačiū. Iki. Iki. Ай,
Slim Gillette.